Sveiki visi, čia ir vėl aš. Taigi dabar bandysiu kurti toliau jūs siūlot serijas. Karš nuo karto galbūt prie manęs prisijungs mano draugs. O dabar tiesiog susikūriau naują pasaulį. Ir bandysiu toliau išgyventi. Kaip visuomet bandžiau. Ir bandysiu statyti tai, ką jūs pasiūlysite. Nesvarbu, kiek tai galėtų užimti laiko. Taigi, bandysiu dabar šį epizodą kaip nors prastumti, galvodams, ką daryti, naudoju patį naujausią snapshotą, kuriame įdiegta nauja žvejyba, atsirado daugiau gėlių, kaip matot, yra arkliai ir visa kita. Taigi, bandysime išsikurti kur nors čia netoli, kokioj pievai arba šita miške, nes aplinkui ganėtinai gražus pasaulis. Taip. Aha. Taip, čia visur pieva. Ten taiga turėtų būti. Va, kaip matote, yra naujų gėlių. Čia anksčiau būdavo rožės. Dabar tiksliai nežinau. Taip. Kas čia gero? Daug netirinėjau šito pasaulio, sukūriau į tiek. Taip. Koks čia biomes? Plains. Man atrodo, mes čia ir įsikurstime. Kur nors. Nes man kažkaip patinka pievose gyventi. O, Lavos ežers. Nu, medinio namo nestatysim ten. Bu, sudeginsim. Žinot, kaip mėgsta su ugnim žaist. Bet to, kas nemėgsta. Tai vat. Na, manau, bus gerai. Sukurtis čia. Išį pašalinam. Tų žodžių. Gerai. Pasitikim šiokią nors šiokią tokią trobelę. Labai daug laiko nenoriu gaišti pirmam epizodui. Aha, gerai. Na, kaip pradinis namoks bus gerai. Vėliau pasistatysim naują, gražesnį. Dabar šiaip, kad turėtume kokį prieglobstį prieš naktį, kad nenudvėstumėm anksčiau laiką. Taip, daugiau medienos reik. Aha. Taip. Biškį aukščiau reik užlėpti. Nes nelabai mėgstu tokius žemus namukus, kur žemus klubas. Oi. Taip. Aš ko biškį sunkiai kraunu pasaulį. Na, negauti naujų bitai. Aha. Matau, mums reikia daugiau medienos. Nes neužtekom, kaip matot. Kažin kokios šie gėlės. Lilak. Lelijos. Bet man atrodo, jos turėtų augti vandenį. Na, jeigu skirtums. Pasirinkime dienas, jei einam pabaigsim tą namuką. Taip. Nevalgyk akmens. Užteks ar ne? Na, įsiemi pasižiūrėsim. Taip. Aha. Gerai.
čia ir bus gerai. Crafting table. Va, čia. Čia štai. Ir dabar man reikia akmens. Na ir dar šiek tiek medienos daugiau. O. Biomes. Extreme hills. Neblogs biomes. Gerai, nais mėgotojai. Pasisekė, radom bent anglies pradžiai. Reikės maistą susieškuot. Na, kol kas nužudysiu ten tas keulės, kur buvo. Išdarinėsiu, pasimsiu jų mėsą. Į kuriam laikui būsim sotus. Vėliau reikės susirast kaimelį, kuriame būtų morkų ir bulvių, kad auginti maistą keuliam ir sau. Ir šiaip fermą kokią pastatyti. Aha. Gerai, užmiuga. Ne, jis akmenų bent jau. Taip. Kiek liko iki nakties? Nebedaug. Vadinasi, jau filmuoju 10 minučių. Na, tai gerai. Na, tai kad mes prastumsim. Aha. Taip. Ir baigiu. Užteks. Kol kas. Taip, kur aš namą pasistačiau? Čia dar anglies. Anglies visuomet reikalinga. Galėtų greičiau kas biškį. Nu, pasikelsiu lygienę. Pasikėliau gerai. O, kažkur urvas yra. Na, vienam kažkaip nelabai įdomu žaisti. Bet ką padarys? Ne visuomet gali žaisti kelias. Na. Gana krikštėt. Nu gerai, va, nirk. Tai tu nori, nu gerai. Tai tu? Man tai ne problema. Nu. Pančiai prisiprašė. Koks čia baimės, va, sakiau tai, va. Tai va. Iškime dienos. Kitai, nu, pabaigt namuką. Tai yra pasidaryti duris. Buvo be durų mirsim. Neteis koks zombis. Arba skali atsibėdu. Blogiausiu atveju creeperis. Ir bus satėte. Tai vat. Cobblestones. Duris. Gerai. Taip. Dabar mums reikia įrankio. Na, dar turiu vieną pikeksą. Nepastebėjau. Kardą. Čia. Taip. Gerai, degalų. Krosnis. Taip. Čia tai keulių daug. Tu manęs nematai, aš tavęs nematau, aišku?
Gerai. Tavęs irgi. Varykš. Ate. Puh. Ką sakote? Platinate mano tikėjimą? Tikite krikščionybę? Netikiu. Stovau prie durų, meluoja man čia. Ot kokie? A ne. Na. Taip. Išsikėtė. Tuvaliukai. Kiek galiu kopičio. Bus gerai. Trys. Keturi. Penki. Tavo bandysiu nusikas giliau biški. Tai kad pasieškot geležies, dar anglies. Ir šiaip visko. Tai vat. Taip. Bus gerai. Gerai. Auči. Reiktų būti atsargesniam. Turi. Giliau nelabai galiu kastis, nes nebeturiu pagaliuko. Pasidaryti kopėčiom. Tai užteks kol kas. Pakeltim į viršų. Pabaikim dėtis normalias grindis, o ne kažkokia žolė. Taip. Galėtų greičiau kasta. Pasidarysiu požeminę fermikę mažą. Kad kol kas biškį maisto turėt. Bet be geležies negaliu pasidaryti kibiro, vandenį pernešt. Mums šitam aukštį geležis neatsiranda. Jinai atsiranda žemiau negu 64 blokai. Nuo žemės daugna. Taigi nelabai kas išeis. Na, bent jau pasidariau grindus normalius. O taip. Pasidarykim dar vieną chrosnį. Labas, keulė. Taip. Man reikėjo siūlo.
thank you, Mr. Skeleton. That's what I needed. Music disk, čia būtų stol. Na, bent jau muzikos turėsime. Dengi šią. Tai irgi dengi. Dar yra kur nors porų. Na, aš noriu meškerio pasidaryti, maistą pagaudyti. Dengi to mane žiūs. O, va, beveik numiriam. Taip. Va, šitą man reikėjo. O, kaip tiek. O, dar vienas vaidoks. Dabar galiu pasidaryti ir meškerį, ir lanką. Ir bėgti nuo šitų asilų. Va, taip, gražiai apimt namą. Leis man į vidų, čia mano nams. Taip, pasidarom meškerį. Bei pasidarom lanką. Gerai, diską dėkim čia, tuos čia, čia. Va. Gerai, diską užkaskim. Kad atsigydytumėm. Ir kažin kiek ir ryta. Ne čia tai. Lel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 
Taip. Wow, snaiperiai ką? O, mažas zombis, mat? Štai ir naujas updates. Pažvejokim truputį. Džiuntų namai. Lilipet. Nu gerai. Dar kas nors geresnį užkeps. O, žuvis. Taip, taip, dėkit. Dėkit. Kur žuvytė? Ateik čia. Ateik, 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 ateik. Nu. Davai. Nenori ateit pas mane žuvytės. O, atplūkai. Vat kokia. Gudra. Nu. Žuvytės. Oho, lipk į mane. Lipk iš manęs, lipk. Nu, at kvailas kelet. Aš jaučiu šitoj upėj nėra žuvies. Visai nekimb. Taip, pabandykim padaryti.
Matai. My battle. Lava. Then toast it over. Not the beer cups. Kur žuvytės? Nu, kalnai nėra labai aukšti. Kiaulė, netrukdys žvejot. Dinkš. Greit. Dink, pasakiau. Dink. Nebaidi žuvies. Nu, davai. Davai. O, atlo. O, naujo žuvies. Lašiša. Ar kaip čia? Nežinau. Ja galima iškepti, suvalgyti. Ganėtinai naudingas maistas. Bet aš noriu pagauti žuvį, kuri yra nelabai tokia naudinga. Nu, davai. A, sudegi jisai. Ne, pražiapsuoju. Tu. Taip. Na, kur mano žuvytė? Na. Davai. Apu. Aha. Per anks. Ką padaryti? Tą vandenį. Nuskės dabar. Skės. Trūdo man žiūrėti, dabar skės. Taip. Na, paskutinis žuvis. Gerai. Einam dar apsižiūrėsim namo kabišį. Uksai ateisiai. Light grey. Na. Mūsų troba. Kepkim maistą. Pasidėkim šlamštą. Nu. Taip. Taigi, man atrodo, šioje serijoje bus tik tiek. Daugiau lauksiu jūsų pasiūlymų, ką man veikti.
Šiaip už kameros nemažai kasiniais susirinksiu resursus tam, kad būčiau pasiruošęs statyti, ką jūs norėsite. Visokius tokius mažus nereikšmingus dalykus, kurių jums nelabai būtina matyti, darysiu už kameros. Taigi stengsiuosi, kad būtų kuo įdomiau. Ir kaip sakiau, karts nuo karto su manimi žais draugs, arba žais vien tik aš. Ir dar turėčiau pradėti FTB serijos kort. Taigi žadėjau kurti FTB serijas ir jūs siūlot viename pasaulyje, bet pagalvojau, kad FTB's ne taip atsinaujin kaip paprastas Minecraft, kaip matote. Tai kursiu atskiruose pasauliuose ir viso gero, tikiuosi jums patiko.